Nors atrodo agresyviai ir gali burkti labai garsiai, šis lietuviškas bagis turi kitą privalumą. Jis yra labai, labai tylus. Ir jeigu tu esi priešas, jis gali prie tavęs prisėlinti. Ką nors girdėt? Nes aš tai ne. Krampus. Taip vadinasi keturiais ratais varomas lietuviškas dyzelino ir elektros hibridas. Jo idėjos autorius, atsargos majoras Darius Antanaitis, tokio bagio reikalingumu galėjo įsitikinti pats, dalyvaudamas karinėse misijose. Tylos režimas jis labai svarbus ne tik tai aplinkosaugoje, bet taip pat ir karyboje. Kaip pavyzdys, tai buvo 2005 metai, kada man teko garbė tarnauti Irake Basroje. Ir tuo metu mes turėjom vykdyti operaciją kartu su britų kariais paieškos ir sulaikymo operaciją. Tai mes žinojom, kad yra tam tikri blogi žmonės tam tikroje vietoje ir buvo suorganizuotas patrulis nuvykti ir juos areštuoti. Tačiau mes vykom labai sunkiai ginkluoti, kadangi žinojom, kad didelė tikimybė, kad bus ginkluotas kontaktas. Todėl mes panaudojom sunkiai šarvuotą techniką visų reigius. Tačiau problema ta, kad tie žmonės išgirdo mus iš labai didelio nuotolio, kad mes atvykstam ir jie tiesiog buvo pasitraukę iš tos vietos, kurią mes vykom. Ir tai buvo dar viena iš tų idėjų, kodėl mašina turi būti tyli. Kaip ir dauguma elektromobilių, Krampus neturi pavarų dėžės ar sankabos. Ratus suka tyliai dirbantis elektrinis variklis. Mums dizelinis variklis reikalingas tik tai tam, kad pakrauti baterijas. Kitaip kalbant, tai yra elektrinė mašina, kurioje yra dizelinis generatorius. Koks jis turi būti generatorius, kokia turi būti baterija, kokie elektros varikliai, kad ten visą sistemą subalansuoti ir padaryti veikiančią. Rinkoje tokių nėra baisiai daug, galima ten būtų ieškoti prototipų, tai va to tas mūsų sprendimas ir kažko unikalus yra. Dirbame ant to, kad jau nebūtų greitis didelis, tarsi iki 120-130 km per valandą, turėtų būti nuotoliniu būdu valdomas ir autonomiškumą tam tikrą turėti, turėtų iš baterijos ir naudojant kažkokio dar galbūt didesnį kuro baką negu dabar, bet kad nuvažiuotų iki 1000 km, apie 1000 km. Tai va čia tokie yra toks tikslas. Vien elektra bagis turėtų nuvažiuoti apie 200 km. Jo gale yra vietos montuoti įvairią kariškių naudojamą įrangą. Tai galėtų būti, pavyzdžiui, oro stebėjimo, oro taršos stebėjimo įranga, radiacinė įranga. Jeigu kariškiai norės kitą įrangą sumontuoti, tai be abejo, tai galėtų ir prieštankiniai raketiniai kompleksai, tai ir galėtų būti ir vidutinio kalibro kulkosvaidžiai ir kita įranga, kurie tik tai reikalinga, iki 40 mm automatinių granatsvaidžių. Tačiau tai yra jau atskira tema ir tai būtų jau visiškai kitas krampus, ne tas, kurį mes matom čianai. Šis krampus jis yra skirtas iš tikrųjų daugiau civiliniam reikmėm. Priešgaisrinį gelbėjimo tarnybai mes galime sumontuoti ant jos įrangą, kuri skirta papildomas pompos, kad pumpuoti vandenį gesinant gaisrus ir panašiai. Iš tiesų tai, ką galima sumontuoti ant krampus, apribuoja tik tai gabaritai, svoris ir fantazija. Bagis galėtų būti naudojamas gamtoje, tyliai stebint gyvūnus, pasienyje žvalgant nelegalius veiksmus. Arba aukštai kalnuose, kur vidaus degimo varikliui tiesiog nepakanka degonies. Šitą vietą mes irgi galim naudoti ir tik tai elektros variklį. Mašina galėtų būti miego režime. Tai yra elektropinė įranga, jinai nuolat stebi aplinką maitinamą iš galingos baterijos. Kada nustatytas yra kažkoks tai įdomus reiškinys, tada visa sistema įsijungia, praneša žmogui signalą, žmogus įsijungia į visą procesą ir visas krampus atgyja ir pradeda veikti, kaip jis turi veikti. O dabar smagiausia dalis tai yra testavimas. Man vairuoti neduoda, bet gausiu dar pavyzdžiuoti. Jo.
dizainas yra sukurtas Lietuvoje, visa programinė įranga yra sukurta Lietuvoje, sprendimai yra sukurti Lietuvoje, netgi dalis važiuoklės yra sukurta Lietuvoje. Kai kurios dalys mums teko pirkti, natūralu, kad neįmanoma viską vieno vietoje pagaminti, bet to ir Lietuvoje ir ne viskas dėja gaminama. Jau kitais metais kūrėjai planuoja turėti galutiniai artimą pagę versiją, o jau 25-aisiais būti pasiruošę mažaseriniai gamybai. Thank you.